Williamsas, na nelabai aišku, ką bandė čia padaryti Lorenzo Williamsas. Tiesiog įstrigo varžovų gynybos redutose. Varžovų krepšio 15 taškų, 3 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvūs perdavimai. Raitas pro šalį. Lietkabelis pasiima kamuolį į savo. Atšoko kamuolys pakankamai toli į rankas. Viečeslavas Bobrovas. 8 sekundės Lekūnas įsibėgėja. 2 baudos metimus turėtų mesti jis. Nors nuspręsta, kad buvo užsikabinta už tinklelio ir taškai bus įskaityti. Gintaras Mačiulis būtent... Kitas yra pataikymas. Taip, yra ir kitų sudėtinių dalykų. Pažiūrėkite, kas vyksta. Echodas, stepautas aikštės viduryje, pažeista vidurio linijos taisyklė. Tiesiog statiškas veiksmas pozicinėse atakose, su dvigubinta gynyba prieš Ailandą ir šis nesugeba atsikratyti kamuolį. Juk vienu polime žaidėjų turi daugiau, teniškiai tokioje situacijoje laisvų. Kad kamuolys nepasiekia, tada iš karto turi kiekybinę.